Laidą remia Kavos banko naujienos. Užauginta rinktiniuose ūkiuose, skrudinama čia, Lietuvoje. Pupa. Dabar ir tobulam espresui ir idealiai pieniškai kavai. Sveiki, gerbiami Tauro Rago laidos žiūrovai. Šiandien laidą norėtumėm skirti vilkų problemai. Nors gal geriau būtų pasakyti, tai ne vilkų problema, o žmonių tarpusavio santykių problema. Nes vilkų, kaip ir visam pasaulyje, yra ir bus jų, jų niekas ir nenori išnaikinti. Bet saujelio žmonių drumšia vandenį, kaip pasakys čia netradiciškai, ir nori sukiršinti visuomenę. O galų galia jiem ir pasisekė tą padaryti. Tarp kitko, Facebook'e grupelė pseudo medžiotojų, kurie labai save vadina medžiotojais, rėkia dar garsiau ir garsina tuos Baltijos vilką ir kitus žmonės, kurie propaguoja vilkų išsaugojimą. Na, tad kviečiame pažiūrėti tiek Baltijos vilką, tiek kitus žmonės pasisakančius už ir prieš medžioklę. Atvykom pas vilkų specialistą, kuris daug metų skyrė gyvūnų auginimą, jis augino ne tik vilkus, lūšys, stumbrai, meškos, muflonai, danieliai, briedžiai, gandrai. Vienu žodžiu, surištas žmogus su gyvūnais tiesiogiai. Ir dabar norim paklausti jo nuomonės, ką jis mano dėl dabar konfrontacijos tarp ūkininkų, žemės savininkų, gyvulių savininkų, Baltijos vilko ir medžiotojų. Vieni šaukia medžiot vilkus, kiti šaukia ne medžiot vilkų. Jų per daug, per mažai. Tavo nuomonė, Petrai, kaip patyrusio gamtininko, kuris tikrai daug metų tyrinėja vilkus. Nu, paprasčiau sakant, matau, dabar čia medys sėdi lūšys. Čia šitos lūšys iš Elevstverio parko iš Estijos. Estijoje, kodėl jos lipa medžius? Ten ir jau slipu tos, kad gyveno tam parke. Nu, nuomonė visokių yra, bet skaidusia daug vilkų yra. Jau slipa į medį, kad tam mėgotų. Tai va, matote, jau gyvūnų elgesys pasikeitė. Mūsų lūšys, lūšių nemažai mes turėjom, mūsų nelipų. Švedų buvo lūšys vežę, irgi mes auginom, mes paleidom į mišką. Buvo toks projektas. Bet šitos yra ta mada turi, ir vaikai atėp lipa į medį, ir jos dieną paleidžia medžius. O paskui da, jau eina į medžioklę, vakarė išlipa. Tai va, o ką, matot, kažkas tai vyksta tarp vilkų ir kitų gyvūnų, toks santykis. Nu, jau žinau, kad vilkas yra, jau to kauksmas vilkų daro gimnozę. Gimnozija rimtai, žmonės, pavyzdžiui, jie tepa, kas sūnus gyvena prie miškų, kaime, ir jis įvaizduoja, vilkai pradeda kaukti. Jam iš karto tas refleksas, nu, nesaugumas. Jis jau tepa lauką geriaus, ne, jis kaip yra pasnys. Nes matot, iš tikrųjų, čia, pavyzdžiui, nu, senukas gyveno, jis buvo apie 10 metų, nu, prieš lūgą, 60 metų iš čia. Tada tų vilkų buvo po karo, bet neipatingai. Tai vaisėjo per mišką, netoli reikėti kilometrą kažkur tai, bet tada nešiuda klumpės tokios, batus, matot, buvo žiema. Nu ir ką, jis eina vilkas priekį. Jis nemelgas pasakoja, kitas užpakalį. Nu ta baimė, baimė, jis nusivėt batus ir visai daužė vienas kitą. Parėjo jis namo visas šlapės. Ir visas tam įsivaizduoja, bet vyras gana stiprus buvo. Tai aš sakau, tas vilkų kauksmas, panika į baimę, pavyzdžiui. Net kas medžiotojai, kiek žinau, jeigu vilkai pakaukia, bailės medžiotojas sėdi medį daug dienų. Jis kokotės iškelt, nu ką, tu jau nepataikys, ar te jau daug, ar kas, jam baimę sukelia ir sėdi. Kiek kas dabar, čia ne juokas jums čia. Tokį dalyką vyksta visur, bet pats, kas kaip tu sakėjai, iš tikrųjų, santykis yra tų žmonių, kurie susiję tiesiogiai prasme. Jei tu niekad nematęs vilkų, jis sakai, kad vilkas reikalingas. Teisingai, vilkas yra būtinai reikalingas, bet jeigu jie yra jau ne po vieną, o gaujom, būrėjais, tai įsivaizduo, kas ne darosi. Pirmas dalykas yra bet koks gyvūnas. Nu, jūs matote dabar į miestus tie gyvūnai visokie, lapys ten kažkur, kai nemedžiojamas gyvūnas, jis praranda atsakomybę. Ir jis nebijo žmogaus, tai gerai, kad jis nebijo žmogaus, bet jei jis ten į kiemą pas tai vaikščio, tau šunį pavagė. Supranti? Tai va, iš karto tai dalykas. Nu, Švedijoje tai visur daug vyksta. Tas santykis gyvūnų prieš šunų žmogaus turi tą ribą turėti. Jeigu jis savo laikus taisyklių, neina į kiemus, nepjauna gyvulių, ne žmonių negazina, kaip sako, prie pat tau langų nevaikščioje,
tai viskas pasikeičia. Tai va, tą sprendimą reikia bendrai čia, bet kiekvienas savo nori nuomonę pasakyti. Bet vilkas jis nesako savo nuomonės. Jis tik pasirodo kai kur, bet jau dabar pasirodo daug kur. Tai būtent. Tai va, jau daug kur pasirodo, dar dienos metu, tai žinau, kad kažkas yra. O kur dar visokie šunys, pusiau vilkai, pusiau maišyti, arba ten iš vis šunys. Tai va, tu niekas studijuoja, bet matau, nėra laiko, dabar vis tiek net į laiką šunį matai, bet jau negali pagauti, jis nesugaunamas yra. Sparčiai augant palmių aliejaus vartojimui, pasauliui gresia klimato katastrofa, tūkstančiams gyvūnų rūšių išnykimas. Net pusė į Europą įvežamo palmių aliejaus įmaišoma į degalus. Pildamas degalus, rinkis atsakingai. Lietuvoje iš rapsų ir javų pagaminti degalai išsiskiria kokybę, išmeta mažiau anglies dvideginio, padeda spręsti grūdų pertekliaus problemą ir kuria vertę Lietuvos žemės ūkiui. Bet su vilkais, nes matot, taip po biskį eina, jau daug metų eina. Ir tas, kada paims, matot, žinau, santykį apie progresas yra, tik tie, kad lygus dabar tos niežai, kad pas mus įvyko. Tai tas yra neįsigelbimas, kad jūs labai mylėsit juos, nes vis tiek esi daug jų iš kartos lygus pasireiškia. Nes pas mus dar kiekvieną metą matot. Nu, bet supranti dar lygas. Lygas pasirodė su tai, kada bus mitybinė bazė blogesnė, nes dabar ir kanopinių žvėrių, ir naminių gyvūnų tikrai daug yra. Ir jiem mitybinė bazė nėra bloga, ir tos lygas tikrai nelabai pulsančios. Žiemų nėra, jiem nėra sunku sumedžiuoti. Sutinki, Petras, tom? Ne, kad žiemūnė ir vilkas nesugaunamas, nes nemato sniegų, vilkas nematomas yra. Ir visas... Bet jam medžiuoti pačiam lengviau yra? Ne, jam yra, tai iš negali prie sniego nereikti, pasmogu visur, bet tik tas yra, kad iš karto jau nėra sniego, nėra žiemos, ir visi gyvūnai yra nematomi, nežinai, kur kas gyvena. Nebent sutika, jau te pėdsakas nesimato, jis nuvėjo, ten šiandien net sumedžiojimas toks kaip sumedžiojimas. Yra, matot, daug neįmanomas, nebent netyčia. Nu, tai sakau, tai čia daug jau nors netyčia. Mes, net va, dabar jūs medžiotojai sauko, leiskit medžiotojams, pavyzdžiui, grupė medžiotojų šiandien, ir išleiskit į miškus medžioti vilkų. Po savaitės nei vieno vilkų neparneš. Nors jie medžios labai stipriai, nes tokios gamtinės sąlygos ir neaptverstų vilkų nei vėliavėlėm, nieko, nes jie nežinau, kur tie vilkai. Taip. Tačiau mes ginčiamės to, ko neneigti, tai tie, kad kreip dėmesį, kad nebūtų pavojų žmonėm. Ypatinga žmonė, pirmiausia, žmonės yra. Taip, žmonės ir gyvūnai. O gyvūnai po to, bet žmonės yra, jai sakau, bijau. Paklau, daug tokių, aš girdėjau ir nuskundimus, sakau, daug ir tokių, kad net pagauna šunis būna, ir sakau, kad vilkas, net medžiotojas, sakau, 20 metų medžioja, pagau šunį, ką sakyt, panašu, jie vilkas, sakau, vilką pagau, tai čia sunku atskirti, kada šuo, kada vilkas. O gerai, tavo nuomonė, kiek vilkų dabar Lietuvoje galėtų būti? Tavo nuomonė čia paprasčiausiai subjektyvi yra. Nuomonė tiek, kad niekas neskaičiavo pirmas dalykas. Taip. Jų nėra, kiek buvo prieš 10 metų čia garantuota, nes tiek, pavyzdžiui, pamatyti vilko pėdsaką buvo labai sunku, bet kokiu keliu pavažiuok, ant to kelių, ant dumblų, be sniegų, aš pamatysi pėdsaką vilkų, sutiksi. Vienu žodžiu, tavo nuomonė padaugėja. Ne, visi tai mato, visi atkreipia dėmesį, tai čia negalvot nereikia, nes jų negali mažėti. Nes matau traudikliai kokie yra. Visada buvo žiemą, vasarą medžiojo, atsimenat? Tai taip, visus medžiojo. Visus spaudimas buvo ištisai te premijos, visi reikalai. Bet tai, vis tiek jau kai buvo. Jų buvo. Vis tiek buvo. Jo, tai nes... dabar aš galvoju, ne, tik tai reikia tą atsirinkti, ypatingai tos teritorijos, kur nėra žalos, kur jų mažai matau, ten net uždraus medžioklį, sakyčiau. Nu, rajonas vienas vilkas, jeigu gyvenas vienas vilkas. Nu, tai va, atrinkti tas teritorijos Lietuvos ribas tais. O kas dabar tai turėtų atlikti tavo nuomonę? Medžiotojų tvarka. Čia medžioklė tvarka, aš galvočiau, kažkokia tai žmonės, kur aitų tą trečioją liniją, kur ateina medžiotojai, ūkininkai ir tie gamtininkai, kur Baltijos vilkas. Tai va, surenka specialistus, jie nustato, kur medžioklė šis uždraust. Tai va, tas man tas, aš neįsinekėjau, kad uždraus medžioklę, kur rajone du vilkai. Tai jeigu jie gyvena, nes jie jų nėra. Faktiškai, o kur kokia 15 gal yra tam rajone, tai įsivaizduoju, 16, kas ten, net Kėdainiai sakė, labai daug ten yra. Taip. Tai va, jie neapskaičiavė, bet iš tikrųjų jie nustatyti galima viską, bet palankios sąlygos dabar yra žvėrim labai, taip. O medžioklė nepalankios. Tai va, sutikt, kad va čia vilkas gyvena, jūs šiandien nepasakys nei vienas, tik nebent kur ant purvų rastą pėdsaką, tai čia nerodiklis dar. Na, viešumoje čia pasirodė pageidavimai, kad vėl reikia didinti vilkų sumedžiojimo kvotą, ko mes visiškai nepalaikome ir nepritarėme. Yra prieš
jau daugiau nei prieš metus sutartas visų suinteresuotų pusių, tiek ūkininkai dalyvavo, tiek medžiotojai, tiek mokslininkai ir mes dalyvavom. Sutartas bendras vilko apsaugos planas, kuriame yra numatytos kvotos, numatytos apskaitos būdai, numatyti, kaip visuomenė šviesti, kaip jai padėti prisitaikyti gyventi šalia vilko. Ir dabar vėl bandyti prašyti kažko tai neparemtais jokiais argumentais, didinti kvotą, nu, tai yra nesuprantama. Ir mes visiškai to nepalaikom. Siūlome laikytis visiems bendro plano. Jame yra viskas numatyta, apskaičiuota ir mums gal ten irgi viskas, ne viskas patinka, bet laikėmės kompromiso, tai kodėl dabar kažkokia viena pusė staiga vėl nori viską keisti. Na, mano galva, vilko elgesys visiškai nėra pasikeitęs. Pas mus Lietuvoje jis yra medžiojamas ir iki šiol. Jisai yra žmonių engiamas, jisai šalinasi žmogaus, atskiria atvejai, kai žmogus pastebi, kad jo laukose pasirodo vilkas, tai nėra kažkas neįprasto ar keisto, tiesiog vilkas tikrina visą savo teritoriją, ar tai būtų pieva, ar tai būtų miškas, ir jeigu jame yra kažkokio grobio, maisto, tai jisai gali ir pasirodyti, bet tai nereiškia, kad čia jau yra puolami žmonės ir yra... Bet tai gal nesulaukim to? Reikalingai gazdinami žmonės, sulaukiam ar nesulaukiam, pas mus visko galima bijoti, galima šunų bijoti, jų yra daug daugiau palaidų lakstančių, galima tų pačių šarnų bijoti, briedžių, ir kurie irgi gali užpulti žmonės, bet kažkaip išgyvenam visi ir dabar baimintis be pagrindo, kad jie čia dabar pradės mus pulti, nu, visiškai nėra jokio pagrindo. Nu, pagrindo, kad žmogų puls, tai, nu, minimaliai galim sakyti, taip. Su vilko jaukinimu, tai vilkas tada pripranta prie žmogaus, jisai artinasi arčiau ir buvo tokie atvejai ir Lenkijai nustatyti ir taip toj pačioj Vokietijai. Tai tokie atvejai būna ir tai nėra geri atvejai. Tai yra, nu, negalima vilko nei jaukinti, nei šerti kažkaip, tai tiesiog jisai turi, kaip sakėte, maisto pakankamai laukuose, pakankamai miškuose ir jam tikrai nėra būtinybės jokios maitintis iš papildomų. Bet gerai, dar nuostoliai darimi vilkų labai didelė, nes Suomijoje paskaičiuota 6 milijonai eurų į metus padaro vien vilkų padarytą žalą, tai vis tik tai didelis nuostolis. Mes realiai visoje Europoje mokomės sugyventi su vilku, taip dar nemokame normaliai apsaugoti savo gyvulių, nėra skiriama papildomai galbūt ir dėmesio tam, žinių trūksta. Buvo priimti sprendimai, kad vilkas turi gyventi mūsų ekosistemai kaip normalus mūsų miškų žvėris, mūsų regiono gyvūnas. Tai kadangi tai jisai, jeigu gyvent šalia, tai bet kokiu atveju, jeigu gyvuliai bus palaidi, bus žala. Ir čia mes turime rasti sprendimą. Vilkas pats savaime neišmoks ten skaityti mūsų įstatymų ar paisyti mūsų ribų. Mes žmonės skaitome save protingesniais, turime sugalvoti būdą, kaip su ta gamta sugyventi, kaip neengti jos. Ar mes jam pradėsim čia daugiau medžioti nuo to, jeigu mes nenorime vilko visai išnaikinti, tai jisai vis tiek šalia mūsų gyvens, šalia mūsų ūkių gyvens ir vis tiek ta žala bus. Nebus taip, kad pas mane čia padarykit tvarką, o kitur tegu jie gyvena. Taip, Lietuva yra labai mozaikiškai apgyvendinta, ūkininkaujama agrarinė šalis, tai bet kurioje vietovėje tas vilkas bus aptiktas ir jisai galės padaryti žalą. Na, tiesiog turime visi susitelkti, žiūrėti, kaip tiem ūkininkam prisitaikyti, padėti jiems, jeigu reikia skirti, kalbėti apie paramą,
gyvulių apsaugai. Tai tada to konfliktas mažėtų ir nebebūtų tokių baimių. Gerai, jūsų požiūriu, kokia maksimali ar minimali vilkų populiacija turėtų gyventi Lietuvoje? Vis tiek darėte analizę kažkokį. Kad atsakyti šitą klausimą, turėtų būti atliekami sudėtingas mokslinis tyrimas. Jisai kol kas nėra Lietuvoje atliktas. Yra dvi. Yra ekologinė talpa, yra socialinė talpa. Tai ekologiniai talpai pasiekti dar tikrai trūksta vilko populiacijai. Išplis dėl to, kad ne socialinė talpa jau riboja tai, nes tada vyksta daugiau matymo to žvėries, daugiau kontaktų, o ypač jeigu tie kontaktai neigiami, tai visuomenė priešinasi ir ta socialinė talpa jau, sakykime, yra užsipildžiusi. Jinai bandoma, kaip sakyti, susigyventi, susitaikyti ir vat, tos priemonės iš čia ir kyla noras daugiau medžioti, noras tą erdvę vilkui sumažinti, nors tam aš nematau jokio pagrindo, kodėl mes turėtume taip daryti. Mes remiamės kitų šalių atliktais tyrimais, kurie nu, tiesiog skiria daugiau pinigų šitam mokslui. Tikimės, kad mūsų valstybė taip pat skirs kažkada ir atliks šitas talpos skaičiavimus, bet mano galva, mes tiesiog turime džiaugtis, kad turime gamtoj įvairių gyvūnų, tiek ir plėšrūnų, ir kad jinai kuo jinai turtingesnė, tuo mums visiems yra geriau. Tuo labiau, kad Europoje eina biologinės įvairovės gausinimo keliu. Tai jeigu mes norime gausinti ir kažką čia išimti, palikti tik tais gražiuosius gyvūnus, nu, taip nebus. Jeigu yra kanopinių, tai bus ir vilkų. Dabar dar norim su jumis pakalbėti vilkų temą. Šiaip vilkų populiacija galutinai ir nėra skaičius, nes nėra apskaitų normalių. Bet pati vilkų daroma žala akivaizdžiai matos. Ir kokia jūsų nuomonė dėl vilkų medžiojimo, ar didinimo limito, ar mažinimo, kaip jūs... Na, dabar čia vilkų priskaičiuojama berods 300 šeimų per Lietuvą. Ta šeimos dydis sviruoja įvairiai, bet reikia matyti, kad vilkai yra tie patys plėšrūnai, sukelinti žalą žemės ūkiui, kaip ir kanopiniai gyvūnai. Jeigu kanopinių gyvūnų jau masiškai padaugėjo, įvairiais skaičiavimais, ta prasme, tai reikia kalbėti apie tai, kad jie vienodai yra žalingi ir reikėtų, mes tiek aplinkos apsaugos komitete esam kalbėję, tai kad pasitaikius pasikartojantiems atvejams tam pačiame ūkyje, o vilkai turi tą tradiciją grįžti į tą pačią vietą, apmokyti savo vaikus, tai kad būtų ir ne medžioklio sezonui išduodama licenciją sumedžioti vilkus. Tai čia radikalizmo negali būti. Kitas dalykas, visuomenė irgi yra susirūpinusi dėl tokių, atrodo, kilmingų gyvūnų medžioklės ir reikia leistis į diskusiją su tais, kurie irgi yra už gyvūnų teisės, o ta tema plečiasi. Nu, kodėl reikia žmogui įeiti į gamtą ir reguliuoti populiaciją plėšrūnų? Nes plėšrūnų mes neturime daug gamtoje ir va čia man atrodo, ta diskusija su kita visuomenės pusė būtina yra. Kodėl žmogui įeiti į reguliavimą? Tai jau todėl, kad per senai žmogus įsikišo į tą ir bereguliavimą, jau nebeįmanoma. Jau nebeįmanoma netgi kitaip, nes paprasčiausiai žmogus per anksčiau labai kišosi tą gamtą ir darė, ir dabar ir žemės ūkis, ir viskas. Ypač su vilkais, kas siejas, nes jie yra labai didelė teritorija apimantis, tai čia visos Lietuvos mastu labai mobilus vilkai yra. Ir atsargus labai gyvūnai. Ir atsargus, tai čia jie, čia yra toks, gamtosaugininkai kelia klausimą, kad jeigu susigyvensime su vilkais, susigyvensime su visais, nes čia yra iš tikrųjų labai nepatogus gyvūnas
ir galvijų augintojams, ir žmonėms grėsmę kelintis. Tai yra čia ištisos organizacijos, kurios organizuoja šitą vilkų pažinimo kelią. Tai, bet medžiotojams irgi reikia kalbėti apie tai, kad nu, visuomeniai ją šviesti, išaiškinti, kaip gyvena vilkai, kaip jie maitinasi. Tai, šitą misiją būtina. Ne, tai būtina, tai viskas turi. O gerai, o Europos požiūrio nes girdisi ir iš Suomijos, ir iš Švedijos, ir iš Vokietijos netgi, kur Europos Sąjungos pagal direktyvas yra. Bet ir ten ūkininkai kalba jau nebelgai smagiai apie vilką. Ne, nu, čia irgi toks interesas, už kai ką reikia kompensuoti pačiai valstybei, jeigu tai yra valstybės prioritetas, na, pavyzdžiui, ruoniai. Lietuvoje yra irgi saugoma rūšis, tai už ruonio padarytą žalą žvejams yra kompensuojama. O kaip su vilkais, ta prasme, ar ūkininkams, jeigu būtų kompensuojama iš esmės didžioji dalis žalos, gal kitaip mes žiūrėtumėm į vilkus. Ir dėl medžioklės klausimo, aš nesu radikalus ir manyčiau, kad vilkus galima reguliuoti medžioklės metu. Kiek konkrečiai, tai čia, aš manau, mokslininko atsakymas. Bet kad žmonėms, kurie yra nuolatos užpuolami ūkiai jų, būtų ir ne medžioklės metu išduodama licencija, aš labiau pasisakyčiau už. Šiaip gal, sakykime, taip. Čia vis tik tai vilkų medžioklės reguliavimas atėjo iš Europos Sąjungos direktyvų. Nes vilkai ir anksčiau buvo medžiojami iš tiesų metus ir jokios tragedijos nebuvo. Ir vilkai gyveno ir galų galia čia net nemedžiotų. Medžiotis gal kaip trofėjų, jis sumedžios ir tom pasibaigs. Bet kad populiacija išdidėjo visoje Europoje, nes jau kelia, tai reiškia savo darbas atliktas ir gal labai jau reikia stabdyti ir žiūrėti kažką tai. Tai, man atrodo, čia ir atsakymas yra, kad, nu, ta prasme, kad atstatyta populiacija, ypač Lietuvoje, kur yra gausi gyvūnija žinduoliais, tai čia nėra kažkoks raudonosios knygos gyvūnas, kad mes jį išskirtinai saugotumėm. Tai vėlgi nestumbras, taip sakant. Tai logiškai prieikime prie šito klausimo, be įsitikinimo tokių kažkokių šankstinių, man atrodo, galima būtų pratesti vilkų medžioklę ir Europa, man atrodo, už tai nesupyktų. Taigi, kaip matote, čia problema ne vilkų. Čia paprasčiausiai vilkai daro savo darbą, ką jie turi daryti, kad jų per daug, tai akivaizdu. Ir labiausiai, aišku, nukentė nekalti gyvūnai, ir tai naminiai gyvūnai, o kartu su tais naminiais gyvūnais ir jų savininkai, tai tiek avių, tiek danielių, tiek šunų, katinų. Tad šią problemą, man atrodo, būtų paprasčiausiai spręsti medžiotojai. Paimti ir porą metų nemedžioti vilkų. Gal užtektų net vienų metų. Ir tada pamatytumėt, kaip pasikeisti Baltijos vilko požiūris į tą patį vilką. Kai galbūt ir koks Baltijos vilko aktyvistas papultų į vilkų apsupti. Taigi, nei plaukų jums, nei taukų, susitiksime lygiai po savaitės. Laidą remia. Kavos banko naujienos. Užauginta rinktiniuose ūkiuose skrudinama čia, Lietuvoje.